Be abejo, bet tu man geriau pasakyk, Raimonda, kokį vis dėlto Bartoševičius stogą turi. Nu, tulpių pašto jau nebėra, praeitas etapas. Kas dabar šitą žmogelį globoja, kad jis taip įžūliai, pasak advokatės, elgėsi Panevėžio teisme? Būtent šiandien taip paaiškėjo. Mano žiniom, nu, jeigu taip analizuojant, pirmas, kuris išėjo ginti Bartoševičiaus, kad maždaug vaikai nusišneka ir dažnai bylose nusišneka ir apšmyžia, tai yra ponas Linas Slušnys. Slušnys, kiek žinau, išėjo pagal sąrašą. Lygiai kaip Bartoševičius, lygiai kaip ir Slušnys. Jis dabar asmeniškai labai rūpinasi gyvenimo įgūdžių pamokomis mokyklose kartu su savo žmona. Tai prielaidą galima būtų daryti, kad tai yra pati aukščiausia, nu, pats aukščiausias valdžios stogas, o kitas dalykas jūs pažiūrėkite. Na įdomiai, visatos Lietuvos valdovas, atsiprašau, čia suklydau, nuotraukose visur šalia stovi Bartoševičius. Jūs apie poną Landsbergį čia taip turbūt pasakėte. Tai juk Lietuvos valdovas. Vyriausiai, taip. Ir stovi iš dešinės, ar ne, turbūt ponui prezidentui. Tai, ir žiūrint į tai, kai leidžia savo tas valdovas tautą vadinti visokiais žodeliais ir nuolat jie pasikartuoja ir kalba apie galvijus ir taip toliau, tai aš nežinau. Galvijėlius šį kartą pasakė, ne galvijus. Sumažintas variantas. Tai, taip sakant, panašu, kad stogas pats aukščiausias. Bet aš vis nepamirštu tos frazės, kaip ten buvo pasakyta vaikams ar žodžiu, jaunimui, kad jeigu ten tave prilietė, tai reiškia jis tavo draugas. Tai buvo irgi valdovo žodžiai. Mhm. Nu, panašus bent, netiksli citata. Tai... Gerai. Tęsiam šitą pedofilijos temą, tai atsirado, mes turim tokį video pono Jakilaičių ten iš dėmesio centre, kuris diskutuoja su Požela, su kažkokia teta Rugilė, mėgina visuomeniai paaiškinti, kad vaikams labai nesaugu būti normaliose šeimose, tai va paprašysim šitą video paleisti mūsų operatoriaus ir pasižiūrėti. Pastarą įvykį, įsivaizduokim, kur nors mergaitės striukėje, bate ar dar kažkur nenutrūkstamai būtų buvęs įrenginys, kuris signalizuoja vietą. Tai tokiu atveju nusikaltimo tyrimas būtų sutrumpėjęs iki 14 minučių. Be abejo, nėra kad čia to vietoj komentuoti, be abejo, kad taip. Nu va, čia paaiškino, kad reikia vaikus čipuoti ir iškart kitą pasileidžiam dar video, kur ten teta Rugilė tokia paaiškina labai įdomiai. Ar jūsų statistika nerodo, kad net ir kalbant apie seksualinius nusikaltimus prieš nepilnamečius, jie dažniausiai tą seksualinį smurtą patiria artimoje aplinkoje, namuose, o ne kažkur tai gatvėje? Visiška likimo ironija. Nu va, žodžiu, viso to reikalo esmė ta, kad jie bando čia pasakyti, kad būtent šeimoje atsiranda daugiausia tokių atvejų normalioje šeimoje. Tai sakykit, Algimantai, ar sutinkate vat, su tokiom išvadom, kad normaliose šeimose pedofilijos atvejai dominuoja, o vat, tokių kaip Bartoševičius ar Filipavičius yra mažuma praktiškai. Čia tai norėta pasakyti. Aš supratau, nu klausykit, tai yra nonsensas, aš nežinau, kokiu tikslai persikėjami, jeigu tai rodytų Raskevičiaus arba Armonaitės partijos ponai, nu, lyg tai atbundas įkalas. O jūs manot šitie toli pažengė nuo jų? Aš juos suprasčiau, suprantate, bet man, kiek žinau, atbundas įkalatės nėra dar toj partijoje, tai man biski keista. Kaip gali normalioje šeimoje, jeigu mes suprantam, nu, kaip bendražmogišką sampratą normalią šeimą, tai yra normalią padorią šeimą, kuri normaliai augina vaikus, tai būna visko, įsigimimų būna visur, bet jeigu yra normali šeima, tai jinai normali, o jeigu tokie dalykai toleruojama, tai jie negalima ją vadinti normalia, jeigu toj šeimoje šitokie atvejai yra. Tai atsiprašau, čia truputį ponai supainiojo tarp kitko akcentus arba terminologiją. Šiandien tarp kitko Lietuvoje labai madinga iškreipti per labai tokius įdomius pavadinimus ir viską atvirai kalbant sujaukti. Man atrodo, kad čia yra žaidžiama
tiesiog specialiai, kad žmonėm, kaip liaudiškai kalbant, užpudrinti smegenis, kad žmonės paprasčiausiai gaudami lygtai nu, nemažai informacijos, rezultatai jie negauna jokios tikslios informacijos. Bet kad čia mes vat, visi kalbam apie Putino propagandą, panašiai, bet čia yra ta pati propaganda, supranta, tik tai ne politinė, ne karinė, o šiuo atveju yra žmonių daroma propaganda, poveikis psichologinis, psichologinis, sakyčiau, net psichikos poveikis žmonėm, kad jie iš tikrųjų pradėtų galvoti, kad nenormalūs dalykai Lietuvoje tampa normaliais, įsivaizduojat. Kad tai yra nu, liktai normos ribos. Tarp kitko man tekia pagauti keletą straipsnių. Vienas yra gerokai senokas, bet netoks jau senokas, 16 metų. Paskui kitas jaunesnis buvo, kur tenai bandoma pedofilija prisidengiant pasaulio sveikatos organizaciją tam straipsnėje. Tarp kitko LRT LT portale buvo įspausdintas straipsnis ir šita vienas iš jų, kiek atsimenu, reiškia, kad pedofilija tai irgi viena iš seksualinės orientacijos rūšių ir gal čia, nu, žmonės nekalti, kad jie tokį potraukį turi. Į smegenų neturėjimas dar viena orientacija yra, taip, tai galima jam taip pasakyti. Nu, suprantat, kodėl aš visada pasisakau ir daug žmonių pasisako prieš tą genderizmo ideologiją. Šitą genderizmo ideologiją, jinai vedavo į visus šitos klystkelius, suprantate? Ir ką, jinai yra labai pavojinga. Kokiai Amerikai mažiau pavojinga ir tai jau jie įmasi už galvos, jau atskiros vasios ten jau pradeda atgal jieną sukti, kaip liaudiškai sakant. Bet ypač mažom tautom šitie pseudo eksperimentai yra labai pavojingi. Suprantat, neseniai išėjo užsienį garsaus tokio Todaso knyga, kuris, būdamas pats žydų tautybės, bet pripažįsta esminį dalyką, kad jo knyga paskutinė vadinasi labai tragiškai vakarų žlugimas. Suprantat, ir jis mato esminį dalyką, kad nu, jie mini atsisakymą nuo protestantizmo. Pavyzdžiui, mūsų Lietuvos filosofas iškilus Arvydas Jokubaitis kalba apie krikščionybės atsisakymą. Ir eina kalba ne apie bažnytinius reikalus, eina kalba apie atsisakymą tų fundamentalių bendražmogiškų vertybių, gerąją tą žodžio prasme. Teisingai, net ne vertybių, nes tą žodį jau neteisingai jo, daug kas supranta, o dorybių, padorumo. Tai va šitoj vietoj, jeigu mes kalbam apie normalią šeimą, tai visų pirma, ta šeima turi būti padori. O jeigu ten vyksta tokie dalykai, tai ponas Edmundas ir jo komanda neteisingai supranta, tada ta šeima yra nepadori. Tai baikime mes čia žmonėm pudrinti smegenis, o vadinkim daiktus tikraisiais vardais. Jo, tai yra šeima pakedusi.